Jalta. Tai nežemos sodas. Veikiau paskubomis surinktas ankštokas šiltnamis. Pigios garso kolonėlės vos pakelia tolimus į Panemos pležo traškesius. Kelios pelininės, solai dviem, vadinasi rūkomasis, kur dažniausiai vyksta neįpareigojantis pašnekesiai. Įprasta, ką mėgtų madingas jaunimas, plečiantis painę, dar neregėtų barų geografiją. Ir vijokliai, sunkus tarsi plieno trosai uoste. Juodai žali vasarinės temperos sluoksniai, sunokinti kitapus stiklo. Staigi liūtis regis, neturės pabaigos. Įslydęs marmuras šniokščia minkštoj tamsoj, trumpam galima patikėti. Tropikai, visa ši vieta ruošiasi iškilmingam potviniui. Ir tik dabar pagalvoju, kad tą kartą kažkas nederamai buvo pavokta. Nemasyvi pelninė po šlapiais marškiniais. Gal net nelaikas, kuris per tokį lietų ir taip apsiplauna lyg šventasis. Išnešta ateitis. Padalinta jau tą naktį. Atsainiai sugrūstai atskirius maišus prie durų. Negirdimai rėkinti tartum aklas kačiukas, kurį neša upen.